saugom, kur žemė šventa. Sustokime, sesės ir broliai, užtraukime dainą, kurią kažkada dainuodavo mūsų senoliai. Užtraukime dainą, kurią kažkada dainuodavo mūsų senoliai. Pamirškim nelainas, pamirškim vargus, kiekvienas sutikim kaip svečia. Tegul mūsų daina, mūsų stalas dosnus, sukvies visą giminę plačią. Tegul mūsų daina, mūsų stalas dosnus, sukvies visą giminę plačią. Saulė tėvynės padangiai melsvoj, išsklaido nesantaikos rūką. Užtraukime dainą, kurią Lietuvoj dainuos mūsų vaikai ir anūkai. Užtraukime dainą, kurią Lietuvoj dainuos mūsų vaikai ir anūkai. Kastuvės, kur supas lopšiai, kur džiaugsmas ir skausmas praeina. O tėviškės medžiai, sustokim gražiai, užtraukim lietuvišką dainą. O tėviškės medžiai, sustokim gražiai, užtraukim lietuvišką dainą. O Danutė, kur tavo daugiau šeimynos? Ai, velnės, važinu, kur dėl? Nu, ne, nežinau, vieni kaip bitės pakriko. Liepiau važiuoti ar tą stradą, tai išvarė į Marijampolį. Tas iš paskos, šitas senas dėdas, iš paskos, sako, tu kokiu tu velnio važiuoji. Nu, kad jisai važiuoja. Ei, tu čia nefilmuok, klausyk, aš čia pripasakysiu ant savo šeimos negerų žodžių. Prakasta, ne? Gali varyti čia plokštį iki galo. Kaip plokštį? Ai, čia kelias tiesiog? Jau. Jo, kelias, kartoninis. Čia, žinai, iš karjerų neišvažiuodo mašinos, tai... Nu, jo, jo, jo. Nu, tiesiai kelia, o tavo protas švendris tik praeina. Tik uždomblėja gal. Jo, beskiai. Nu, baig mane fotyti. Aš filmuoju. Davai, čia. Šumskių giminės atstovai. Kviečiame visus prie stalo, nes vaikai jau nori valgyti. Moterį sako, būtų laikas valgyti, o vyrai žiūrau tik tai alų geria. Tai renkamės visi į vieną vietą. Paimsim po kulšį, pasišnekėsim, pasižiūrėsim vieni į kitus, sulauksim tų vėluojančių. O paskui žiūrėsim, pasitarsim ir ką nutarsim, tai ir darysim. Ne, šlapės, reikia užsidėti. Gerai. Fainai, klausyti. Labai, labai. Kaip laikais? Taip pat. Labas. Gerai, krūtam. Matosi, gražėjat, vis gražėjat visi. Pilnėjat, gražėjat. Va, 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 va. Kodėl tokia matrasė? Panelio atvežėme. Kodėl matrasė? Kodėl matrasė? Ką jums atsauga, panelio. Ir jūs šakal, kad viskai pasislink turim, ne? Labai, neina toliau. O laimą. Ačiū, kad sėdėt prie stalo. Tokio tikrai dosnaus. Būkit sveiki, laimingi. O jau visi žaidimai ir visa kita, tai bus vėliau. Paimkinkai. Tarp kitko, net ir koncertas bus, bet tai čia jau atskira tema. Tai ačiū jums labai. Sveikatos visiems. Šampys. Ir kad dar daug kartų taip galėtum susirinkti, nebūtinai Kalvarijoje. Taip, šaltas vanduo. Sakiau. Kaip padės? Bet ne taip iš
Viskas taip turi būti. Vyr mechanikas ar kaip čia tave pavadyti? Ne, čia šito kelto kapitonas. Trumpai grūtai, kad būtų matyti grupelės ir kad būtų galima padaryti nuotraukėlės. Ir viskas čia tikrai neilgai užtruktų, bet žinot, tai kalingas dalykas, nes nuotrauka lieka visam laikui. O mes čia tuoj pabyram, taip ir kartais norisi dar kažką tai pamatyti. Ir... Jeigu, nu, aišku, mes jau čia visi iki skausmo pažįstami, bet čia vis tiek dar kartą. Mano vyras, Gintas, kas nežinau, čia jaunimas gal. Čia mano anūkėlė, Elzytė, iš Memelio. Čia mano brolis, Rimas. Čia jo žmona, gražioji, Gributė, Gabija, būsimoji žvaigždė. Atsiprašau. Agnutė, dukra, giminės ir žentukas. Marytė, kurios dabar ką tik šakos atstovai prisistatė, gimė 1917 metais. 1919 Mikalina, kuri mirus Lenkijoje ir Juozo ir Katrės, na, mūsų šventėj neturi. 21 metais Konstancija, taigi prašom, ateikit čia, pasirodykit, koks. Kano Kaliningrade, nors aš esu vyriausia, žinau, tikrai ten buvau ir bėgiai sėjau, pasiejai svečiu su ją kartu. O taip visus jinai mylėjo, aš jau čia šiandien kartojo, jinai būdau ją vardai susimaišo ir sako, aš bes, tu, vaidai, sako. Tai jinai sumaišytų tų vardų, kaip jūs dabar babutės pamiršta savo anūkų vardus, tai jinai visos giminės jinai atsimindavo ir žinodavo. Nu, vienu žodžiu, jinai mylėjo visus, be galo tikrai visus mylėjo ir visi subėgdavo pas ją. O dabar, apie Konstanciją noriu pasakyti, o Konstancija, jinai mano krikšto mama yra, bet tai buvo ponia. Jūs neįsivaizduojai, aš jis sakiau jaunukui, tu panašiai tu į močiutę perauksi, bet eidau visą ant aukštų kablūkų, visą gražiai pasipuošus, įsidabinus. Reikia prisiminti senų žmonių pasakojimus, kurie jums pasakytų, kaip iš tikrųjų buvo. O toliau tau. O toliau Antanukas. Tai Antanas gimė 1924 metais ir prašau, tų tikrųjų šumskių, kurie pavardę dar nešioja. Prašom į čia. Nu, tai kuris dabar galės. Kadangi šiaip tai visą laiką pristatinėdavo mano mama, o dabar jos nėra, tai kaip aš kaip rūžėje turiu atstovauti, tai pristatau gal ir didžiausiai tą giminį. Tai Almas yra Antano sūnus ir Polina yra. Tada rytoj bus. Almo žmona Laimutė. Čia yra Jurgos, Almo ir Laimos mergaitės vaikučiai. Tai anūkai Ūla ir Joris.
tada su ta žalia maikė. Tai pasakiau, tai. Ir dar yra viena anūkė įvesta. Toliau yra Arūnas ir aš. Arūno gyvenimo rodiklis, galbūt Liudmyla. Mano šiuo metu rodiklis išvažiavės pinigų užkros. Mano vaikai yra Ugnius ir Jėva. Didysis irgi kala pinigus kitoje vietoje. Arūno vaikai Karolina ir Evelina ir būsimas žentukas Dovydas. Tualetas su automatinė elektra. Įlipi į tualetą ir elektra užsižybė. Išeini, užtiesi. Tai buvo laukė. Tai buvo praeitam šimtmetį, žinokit. O dar jeigu man vėl, tai tūkstantmetį. Ačiū. Šumskis Jonas. Taigi, Šumskių giminė. Jonų, vaikus, anūkus, proanūkius kviečiam. Sveiki visi. Iš tikrųjų mes atvykom ne taip jau gausiai kaip kitos giminės, bet vis tiek atvykom, atstovaujam. Mane tikriausia daugumas pažįsta, esu Beta. Mano vyras Viktoras. Sūnus Rimvydas, kitas sūnus šiandien neatvyko, Vytautas. Ir deja, Vaido neturim. Bet juos. Kas gerai. Juos atstovauja Aistė ir mažoji Ainė su Gediminu. Pauliaus irgi negalėjo atvykti, išvažiavęs dirbti, na, koks gyvenimas. Taip kad priimkite mus, tokie kokie esam. Kaip pas tėtą, kastulę mes taip vadindavom, radau didelį sąsiuvinį su eilėraščiais. Ir buvo pirmas mano pasipiktinimas, pasirašius, Šunskytį, kokia dar čia Šunskytį? Daugiau taigi nėra tokių, aš vienintelį. Nubraukiau. Ir po kiek laiko pagalvojau, tai gal jinai čia savo pasirašė, kad Šunskytė, bet aš jai nieko nesakiau. Užverčiau ir vėl padėjau tą didelį sąsiuvinį kažkur ten, kur radau. Tai gal buvo 100 tortų. Ir tuo metu buvo neįprasta valgyti iškart, kai dabar viską, o valgyti kitą dieną, kad tų tortų niekas nesuvalgė. Ir reikėjo išmest į upelį, ten toks upelis tekėjo. Ir vienu žodžiu, nuvestuvės, tai buvo šumnos. Žinokit, aš neatsimenu tokių dalykų. Ir tikrai, o dabar, kada prisimeni tėtą Marytę, tada noriu pasakyti, jinai buvo visų siela, bet jinai buvo kaimelio daktarė. Jinai manęs prašydavo atvežti švirkštų, atvežti eterio, sakydavo, čia dropas, ir reikia ant dropas, reikia ant cukros plytelius uždėti ir duoti žmogui, kad jam būtų visai geriau. Nu, toliau daugiau, kai atsirmysiu, daugiau papasakosiu. Taip, keistesnis, nes grįžta iš lauko, buvo gal kokių 5 metukų. Sidėjo skrandą, kepurę žieminę, nu, žiema buvo. Atsisėda ant pečiuko, kaip mes sakom, liuftuko, ar ant pečiaus, sėdi, mergo žiūri, jaunukai valgyt, nenoru. Tai jeigu mes tave pašertum, linktelio galvą, kad valgys. Nu, viena pro kitą, mergutai buvo seserų, pradeda jį valgydyti. Viena pilnesnė šaukštą įkišo, jis tik pirst. Mergo sako, uch, tu rupužė, sako, tu matai, mes šeriam, o jisai sako, peržė. O kam taip grūdi? Jo daužodžiai buvo. Tai va tokie, sako, iš kur anekdotai atsiranda, iš gyvenimo. Pasakysiu, palaukit, kur atsiminiau, pasakysiu. Būdavo te priešais kapus, būdavo festivaliai, primink, kokie ten festivaliai būdavo. Šaukiai būdavo ir žaidimai, nu primink, Jonai, nes aš neatsimenu. Dieve mano, įsivaizduoja šauka. Šaukiai ten festivalis dainuoja, grūdos, dūdos groja, viską. Ateina toksai dėdukas, nusako, ne, pirmiausia ateina jaunimas, ateina šauk. Tai dėdė Jonas šauksa,
su, pamiršau, tokia mokytoja būdavo, bibliotekininkė tenai, šauka labai gražiai. Paskui ateina dėdukas. Dėdukas su klumpėm, su kelnėm baltom, tokiom, žinau, lininėm, čia diržas ir ateina su lazda šit. Va šitai paina, nu, sako tokia moteriška, nu, šitas senis tikrai nepašoks. Bet žinokit, kaip davė šok, kad jūs matytumėt dabar, jūs nesivaizduojat. Nu, jis visą gyvenimą buvo mėgėjęs, šokiai. Nu, dainininkas, aš nežinau, jisai buvo, nebuvo, bet visumoje tai buvo labai gražu. Janina, tai jie šitos daug šnekančios ponios mama. Viečiam, kur dingo. Ai, va, kur yra. Janinos, prašom, Janinos šaką. Susiburkit prie Danutės. Jaunimas, prašom, Pultinevičių šeimyną, prašom užeiti. Prašom. Čia navikaitė. Ko? Nežinau. Čia mano anūkai. Čia didžioji anūkė Silvija. Čia vidurinis Matas. Čia mažoji Lukresija. Čia mano prielipas. Kur jie visą nori važiuoti į tą Suvalkiją. Jam visą labai toli, labai sunku ir daug viską. Bet vis tiek atvažiavo. A čia mano išrinkta, čia mano brolis, kuris labai, jūs labai visus myli, labai visą nori atvažiuoti. Ir čia jo sūnus, Ignas, su anūkėliu Tauru. O tas gražuolis, aš jis sakau, kad su Saulutė labai jėdu panašus. Tėčių jau gyvųjų nėra. Ir gaila, kad ir pusbrolių jau ne vienas išėjęs. Tai Marytis Dančinienis ar Pliučiuvienis. Sūnus Juozas ir sūnus Vitas, Konstancijos Juozas ir vienas tas, kuris galbūt turėjo ilgiausiai nešio Šumskių vardą, tai Jono sūnus Vaidas. Būkim geri, pagerbkim, gilos minutė. Suvalkietiški lašinių neprilieksta niekam. Pirmiausia, tai aš noriu įteikti tokį dalyką, kadangi jis organizuoja. Nu, man atrodo, tau nebaisu, jau baisu tokį daryti, va tokį dalyką turėti. Aš noriu tau padovanu, kad tu vis sukviestum čia visus. Dieve mano, kaip čia man reikia padėjėjo. Va, matai, kaip reikia man padėjėjo. Padėjo, nereikia čia tau senelį. Va, tu duosim tai. Atidaryk man, ant kaklo jam uždėti, ant kaklo seneliu, kad jis... O čia viskas tau ir tau žmonai. Būk sveikas, būk laimingas, o dabar teta iš tos. Danutė, ačiū, tik tai jau jeigu papkis, tai reikėjo ir pampersus. Plausyk, tu man gali padėti, neatidaryk. Aš manau, kad iš tas gal paskutinis kartas. Dovanokit, kad aš tai pasakiau, vėl, nes negali nusikalbėti. Tu. Čia gali būti, bet aš dabar turiu visiems tokią dovanėlę. Na taip, čia atidarai mes. Čia tai dovanokit, čia aš pirmiausia noriu padovanot Ignui, Pultinevičiui. Ignai, Pultinevičiui, čia tau dovanėlė, perduodi jam. Čia, ačiū, kad atvykai. Padėsi. Tau, ačiū, ačiū. Tuoj, tada, tuoj toliau. Ai, ne, tau Jonai dar biskį per anksti. Aha. Eugenijui, brangiam žmogui, ačiū, kad visada esi, kur tas mano Eugenijus. Aha, čia tau, dovanų. Aha, tada. Ai, atsiprašau, pamiršau. Linutai nėra. Jonukai Zemereku, organizatoriui, sukvietėjui, padėjėjui. Ne tau, yra kitam. Tu esi? Vaido šeima, esakit esat. Nežinau, čia žinokit, nepatiks visiems, bet jeigu nepatiks, pasidalykit, kas ten bebūtų. Dalia ir Dalio šeimynai, ačiū, kad esat. Dalia, čia tau. Tetutė, tai iš Amerikos, kas ten žinu, gal daugiau ir gali nebūti. Betutė, ačiū, kad esi. Ačiū tau. Vienu žodžiu, naudosit į mane vitaminavosit. O čia magduliai, tetuliai. Ačiū. Nu, atvykot, bet ne atvyko. Sakė, visi per jaunį susirinko. Aišku, supratau. Dabar. Kam čia? Arūnas, kur tas Arūnas? Oi, Dieve, kur tas Arūnas? Arūnai, ačiū, kad esi. Aha. Davai.
Evelinai Karolinai, žavingosios, ačiū. Ačiū, kad esat studijos merginų. Vienu žodžiu pasidalysit, gal tai nepatiks kas nors. Ingutė, kur ta Ingutė? Inga, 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 partudinkai. Dabar. Rimai su šeimina, Rimai, jau nesakyk, kad ten tas radikulitas tau supuolį. Svetimą mergą gautum, tai mygum pasitaisytum, alė dabar va, stena, stena, pukšė, pukšė, dieve, kiek žmonai vargo. O dabar, merginas, paklausykit, šitą Rimą, aš būdama, nežinau, 13 metų, argi, aš jį vyščiau, aš jį nešiau, aš visą gyvenimą jį prisimenu, prisiminsiu, o ką jūs, ką jūsai gal pyksta, pažiūrėk, kiek jis net juodų susidėjo, kad nematyčiau. Nu, aš nežinau, aš savo krikšto dukrai atnešiau tokį suvenyrą, bet aš nuo jos nėra, tai kam mane paduot? Daliai, Dalia, kam paduot? Krikš, Astai. Astai. Nežinau, ką perduosi, ar pasimirš, ar paliks. O dabar braniukiai, perduokit braniukiai, dar čia braniukiai. Aha. O čia kas? Čia linai. Tai linai rytoj atiduosiu. Jonui, nu aišku, ne jaunukui, Jonui K.I.D. ir jo žavingai žmonelė, didžiajam organizatoriui. Ačiū, kad esi, nežinau, kad ram čia paduot, čia. Ai, tokia čia. A, tu negali? Čia tau. Mėlėjai, jei kas nepatiko, labai atsiprašau. Aš tiesiog. Amerikos tikrai. Labai ačiū. Na, Danutė apdovanojau šeimas, tai tikrai labai ačiū. O aš noriu dar kartelį pagerbti tuos, kurie yra mūsų pusbroliai, pusseserės ir jų vaikai. Tai nepykit tie, kurie, na, to krepšiuko negausit, vėliau po varžybų tikrai ką kitą gausit. Tie, kurie dabar negausit, tai čia nedidelė bėda. Broniukiai, norėčiau, kad dalytei perduotų ir kartu broniukiai ir dalytei. Tarp kitko noriu pasakyti, kad čia bus įvairūs tie suvenyrukai, bet visi jie kabinami ant kaklo. Čia jau ne į ranką, ne į tašę, bet ant kaklo. Kuriam nepatiks, nuvešit į kryžių kalną, sugalvosit gerą norą, pakabysit ant didesnio kryželio ir tikrai jums seksis. Taigi, Marytė, akšė. Broniukiai ir dalytė. O dangi broniukės nėra, tai broniukiai perduosiu, o dalytė, tai tau dalytė. Tai kita, dalytė dabar perduos Astai. Jo, Astai. Nors čia man iš karto taip jau pasisiūlė padėt, bet kadangi jį mano žmona, tai tenka ir Marijai kažką tai paduot. Ai, nu. Gerai, dėkui. Ir Daivai. Linai. Linutei, tai kas jis pasiimt, va. Linutei ir Ingai. Va. Žemė ir orą, tai Arūnas. Arūnai. Būtų gerai, kad visi ir susikabytų ten kaklų, bent jau dabar. Kas nors nepatiks. Tikrai, žinokit, nepirkau tokius gatavus, bet viską ruošiau pats. O žieduką, metrais buvo grandinėlis, pakabukai atskirai, taip kad tikrai nuo dušios visiems ruošiau, kad kažkas kažką tai parsineštų malonaus. Ačiū jums.
Ieva, Ula ir Saulė. Aš nebabai. Atsisuk. Pervalas ten, žinai, krūsų. Sako, mes atsitrūpėjom, tai nieko nedarom, karvės viršūsų stovė. O jie mums aiškina, sako, kad jūs tie karvės atrindo, tai va šitą sumaunamą ir kažkas. Nieko ten. Norėjau pasigirti, kad jie išėjo ir suvažė mane. Jaunu,